Sveiki, gyvi, mėlėje. Taip. Labas, Aurelijau. Ar dalyvauji lenktynėse? Kokios? Nu, kur prezidentai dabar sustojo ir prezidentai? Aš jokiais pavidalais nedalyvauju, net kaip lažybininkas. Tai kas su garsu? Aš nebepakartosiu stand-up'o. Labai sunku iš antro karto įrašinė dabar. Ne? Labas, sveiki. Sveiki ir jūs, visi tie, kurie ten. Ar jau esat. Pasirinkot, už ką balsuosit rinkimuose? Ar jau dalyvaujat lenktynėse vienais ar kitais pavidalais? Realiau, estakada. Premjeras. Estakada yra 9 pasaulio stebuklas. Taip, bet kaip atrodo pats šitas veiksmas? Ar mane nustebino tai, kas organizavo vyriausybės žmonės? Aš čia visus žodžius sakau, apgalvojęs, taip, taip, sakau. Ir vyriausybės žmonės čia irgi apgalvotai sako. Taip mane truputėlį nustebino, nes aš negalvojau, kad bus tiek buka. Mhm. Bukai padaryta. Galbūt iš tikrųjų jie taikė tą nostalgiškų rinkėjų dalį, kuriai buvo tada, kai degtinė buvo po 32, buvo žolė žalesnė ir mergos gražesnės, galbūt. Bet aš nesu tikras, ar tos dalies... Tokių galimų rinkėjų yra jau pakankamai dideli kiekiai. Aš pats senas žmogus, jau žilas, ir man gyvai ta visa scena, kaip vaikščiojo ten premjeras su Palyda, priminė 77 tarybų Lietuvos kronikas, kur irgi Griškevičius vaikščiodavo po kiaulydį ir žiūrėdavo, va, paršavėdė mūsų žibūtę, atsivedė 7 keuliukus. Šit kaip jie guli ir aplinkui tuntais ten trečias partijos sekretorius, antras partijos, vietinio partkomo sekretorius, ten vykdomojo kažkas tai žemės ūkio. Tai va taip ir vaikščiojo. Ir tai yra toks žavus artėjimas Šiaurės Korėjos standartų link. Galbūt su tuo skirtumu, kad ten, kur Kim Čen Unas vaikšto ir tikrino, kaip kalafiorų reiškia baltumo atspalvius, arba ar pripūstos jau tankų, ar pripūsti tankų vikšrai pakankamai gerai. Tai nu, Kim Čen Uno mūsų premjero skirtumas buvo tas, kad anas Šiaurės Korėjai turi 3 ar 4 vaikinus, kurie viską užsirašinėja, ką jis sako, o mūsų premjeras kol kas dar tų vaikinų neišsidresiravo, bet žurnalistus segreguoti jau pradėjo. Tai čia ir buvo, ko gero, įdomiausias dalykas, vienas dalykas, ko gero, šituose rinkimuose. Na, mes pirmą turim premjerą, kuris kandidatuoja į prezidentus. Iš premjero pozicijos. Na. Aišku, daug diskusijų yra, ar tas bus organizaciniai resursai naudojami ar nenaudojami. Tai jau naudojami. Tai faktas, jie visą laiką naudojami. Taip, ir jie bus toliau naudojami, čia faktas. Čia apie tai nėra kalba. Ir tu neatskirsi, kuris ten kaip premjeras rodosi televizoriui ir kur kaip kandidatas rodosi televizoriui. Bet taikymas va toks, taip, mes ką matėme? Mes matėme atrinktą žiniasklaidą, kuri informuojama apie įvykį arba informuojame. Geroji, blogoji, iš didžiosios ir iš mažosios Ž. Mes matome premjerą, kuris pristatymą daro visiškai kategoriškai kitiems, ko gero, savo... Ir labai sąmoningai, bet man labiausiai rėžia tą stilistiką, ir žinai, kas dar rėžia? Nu, negi tie žmonės, kurie strategavo visą tą reikalą vyriausybei, arba kokioj nors įmoniai, kurios pavadinime yra 3 raidės VIP, pavyzdžiui, tai... Negi jie nematė, kiek čia yra falšo visame turime reikale. Kaip kiekvienas vos negalvos pasukimas ant manios pila šūdą ir, nu, ir ten taip toliau. Visas, kiek tai yra netikra? Man žiauriai keista dėl to, kad... Gali būti, kad skaičiai rodo. Ir žinai, galbūt net tai turėtų jaustis, nes ta puikiai parodė scenaristai į dviračio šou ir peliukai, kai... Nu, estakada, vat Brazauskas tai prie Heso fotografavosi, o šitas prie kažkokios estakados. kitas visai fotografuosis prie kelio stulpelio, ne? Su geltonais ir raudonais. Tai tiek to teatro šios dienų. O gali kaip manau, realiau, gali būti, kad skaičiai rodo, kad reikia būtent taip elgtis? Ar čia vis tik prasiskaičiuoti? Sutelkti senolius, kai 300 partiečių, ar ne? Aš gali būti toks planas ir toks santykis sutelkti tas grinai tavasias jėgas, bet mano jutimas yra tas, kad tos vat,
jėgos, kurios, kuriam gražu, kai vadas apleina aplinką stakadą tris kartų, kad jos grinai dėl biologinių priežasčių traukiasi. Tu prasme, žmonės yra mirtingi, kaip sakė, taip, iš tikrųjų, keistas, mano irgi nuomonė buvo keistas sprendimas, aš kažkaip galvoju, kad visi gal skaičiai kažką tai rodo, nes nors tai nebus pirma nesąmonė, kurią jo komanda padarė. Mūsų akim žvelgia. Vėlgi tas burbulų klausimas. Taip. Bet šiaip, kaip tau pačiam atrodo vat, visa šita tradicija, pas mus turbūt pirmą kartą yra, jeigu aš gerai atsimenu, 9 ir 5 ir 4 rinkimus, taip yra paskelbimo taip. Vieta, paskelbimo tekstas, paskelbimo kontekstas, taip yra sureikšminami. Man tai truputėlį net patinka, nes nu vis tiek, ką mes turėjom? Mes turėjom Biržų pilį, ne? Mes turėjom universiteto gyvybės mokslų centrą, mes turėjom... prie Vyties ir mes turėjom šiaip sustojo tarp laiptų žmogus taip. Ir estakadą. Ir atrodo viskas. Mazuronis ir Auštrevičius kol nepriformino savo kaip nors tokia. Teatrališkai. Bet kartu man tai parodo vieną dalyką, kad nu, norint vaidinti scenoje, tu turi būti aktorius. Arba būti prastas aktorius. Ir vat, vertinant visus, ko gero, pasisakymus, kad ir kokie jie gražus, na, apie pavidalinimo prasme būtų ar nelabai gražus, bet kad mūsų politikams, arba bent jau tiems einantiems, trūksta to organiškumo, to gebėjimo įsijausti į vaidmenį. Man toks jausmas, kad gerai, per kitus rinkimus jau bus gerai. Dabar kol kas mes matom, kad jis gal vėlgi, gal atauga ta karta, kuri nuo mažumės, nuo 3 metukų yra pratusi rodyti prezentacijas. Nu taip. Kaip tavo dukros, beje, visai prezentacija pasiruoštų? Aš manau, kad taip, nes jau padainuoja ir daineles visas reikalingas, viskas, čia jokių problemų tame nėra, bet tarkime, vertinant to paties Skvernelio, man šitą įdomus etapas buvo tas pristatymas, aišku, bet po to kas tęsiasi, kai sulaukė jie kritikos. Ir jeigu jau buvo pramastyta pati stakada, vėliau elgesys, kai sulaukta kritikos, buvo iš visos viešos erdvės iš žiniasklaidos. Į vienus vartus, mano nuomonė. Žiūrint iš komunikacininkų vat, to mechanizmų, reiškia, pabūkime dabar komunikacijos mechanikais, ar ne, tai buvo sugalvota, kad iki to taško, bet galimi rezonansai nepraskaičiuoti ir jau iš vis nepraskaičiuota, ką reiškia žuvies važiuoti pas mamą. Taip. Vežti taip. Žuvį pas mamą į Marijampolę. Taip, na, va čia yra... Bet tokių planuodamas kažkokius įvykius, tokių fokusų ir nepraskaičiuosi. Bet turi bandyti ištraukti visus skeletus. Nu, bet kažkas tai turi būti vienas tas, na, aš nežinau, aš tai įpratęs tokiuose brainstormuose vieną turėti kirvį, kuris sako, nesąmonė čia, nesąmonė ten čia. Ten suluš šešis, ten taip, nugrius plyta. Kažkas neveiks. Jo, vis tiek kažkas neveiks, kaip mes tai elgsimės. Nes dabartiniai situacijoje susipykimas garantuotas paskutinis su žiniasklaida didžiąją dalimi, mano nuomonę, Skverneliui. Dėl segregacijos. Jo, dėl segregacijos, dėl atrinkimo, dėl įkalimo pleištų šitą. Po to sekė netgi keletas ten tų publikacijų labai įdomių dėl susitikimų paties premjero su įvairiai žmonėm ir taip toliau ir panašiai. Aš manau, kad čia dalykas... Ar iškomunikavo žinutę? Nu, čia bet kuriuo atveju jisai galėjo pasakyti... Šito negali neiškomunikuoti. Visi jau laukia. Taip. Čia ta buvo klombo padaryta, tu tik atnešk ir pasodink tą Jis galėjo taip pat šitą prie šaltibarščių puodo pasakytą patį ir būtų tą patį gavęs absoliučiai. Tarkinkai, jeigu aš galvoju geriausius jam variantus, tai turbūt geriausias variantas buvo realiai. Aš dirbu savo darbą, o nepozuoju prie stakados, ta prasme vyriausybei. Prie to apvalaus medinio stalo, puikus simbolis, beje, apvalus stalas medinis. Taip, galima ten galbūt profsąjungos pasikvietę, kalbantis kokį nors, derantis dėl atlyginimo ir dar ko nors. Bet iš tikrųjų... Nereikia, nes guminių rastų. Nereikia. Bet vat, realiai, man klausimas, ir čia truputėlį reaguojant į mūsų žiūrovų, kai kurios komentarus, ateina laikotarpis, kada bus... triukšmo tiek. Tai jis yra dabar, mes apie tai jau bent porą krašnikėjom. Jo, bet va dabar, ne, rinkimai, treji rinkimai, šiukšlių visokių įvykių, visokių butaforinių įvykių, visokių. Kaip žmogui, ne tai, kad atsiribot nuo to, bet gauti informaciją, supras, kas vyksta, Žinokit, mes tik tai apsimetam, kad komentarų neskaitom, iš tikrųjų yra, kas skaito. Tai mums komentaruose žmonės sako, kad kaip man pasidaryti kažkokį pažinimo lauką, pažinimo daržą, kur aš randu...
Tai žiauriai geras klausimas, kurį daug kas sprendžia. Dabar daug kur einama per atskirų netgi portalų individualizaciją pasidaryk pats. Mano, tai šneka turbūt jau antrus metus, kiek aš šneku Laisvės televizijoje, ar jau metai, kaip šneku Laisvės televizijoje, ir aš šneka apie tai, kad klausimas, tas kredito reitingas, kurį jūs auginatės, yra jūsų kiekvieno individualus kredito reitingas, bet jis yra tiesiogiai susijęs su laiku, kurį kažkas skiria kažkam. Aš nežinau, aš labai sudėtingai šneku. Ne, aš manau, kad... Apie formulės, bet, sakykim, jeigu yra portalas Minfo, kuris įsikūręs prieš pusantrų metų ir kuriame yra naujienos perspausdintos ir iš visur kitur ir autorinių visai nėra, tai yra, jo vienas yra kredito reitingas, kaip ir kokio Lesoto ar ten Bantustano kokio nors. Ir yra portalas Reuters, kuris gali kartais pasitaikyti, kad išspausdina feikinės nuotraukas iš Sirijos. Visko būna šiam gyvenime. Jie atsiprašo, tada mušasi per galvą nebe kumšiais, bet mažais samtukais kokiais nors, arba kliketo lasdom. Ir jisai gyvena daugiau kaip 100 metų. Ir tas 100 metų yra savotiškas reitingas. Ir vat iš to, kiek tu gali pasikliauti laikį, kurį žmogus skyrė tam ar kitam, turi susilipdai tą savo informacinį lauką. Aš kaip tik buvau šiandien ryte skaičiausi, norėjau pacituoti. Edelmanas padarė tyrimą dėl, ko pasitikė žmonės. Nu, čia jūs standartinis. Jo, tas standartinis. Jo, ir labai įdomus dalykas, kad darbdavys žmogui yra vienas iš patikimiausių informacijos šaltinių. O kaip dinamikoje, nes jeigu aš gerai atsimenu, kokiais prieš kokį dešimtmetį, 2006, buvo visiškai nedarbdavys vienas iš patikimų. Taip, aš dabar... Buvo kaimynas, aš net kai keliuose paskaitose va, esu dabar, sakęs, kad dabar žiūri, yra. Taip, darbdavys yra 75%, 57% yra nevyriausybinės organizacijos, verslas 56%. Čia pasaulinis, tu viso pasaulio. Jo, 48% yra valdžia ir 47% yra medija. Tai žemiau nėra kur, nes vėlgi aš kiek atsimenu 10 metų senumų duomenis, tai pasaulyje buvo apie 70% medijos. Aš dar žiūriu, kažkur tai yra, tai yra nebuvo apie topas, social media irgi, kad vis tik social media panašu, kad žmonėms nėra labai jau toks vienareikšmiškai kaip tai pats geriausias. Tai mes per kalėdas visi trys apie tai išnekėjom, kad tai iš tikrųjų per praėję metai labai ištaškė kredito reitingą socialinių medijų. Ir būtų įdomu, vat nėra toj tavo lentelėje kaimyno, būtų įdomu pažiūrėti, kaip dabar atrodo kaimynas. Ta prasme, ir kaimynas, jo traktuoti iš esmės pasikeitė, buvo kažkada kaimynas laiptiniai, dabar tas kaimynas yra daugiau mano burbulo kaimynas, nes atstumo nėra fizinio. Tas, kuris su manim šnekasi ir taip toliau. Kur mes daug maž vienodai vertinam vieną filmą, kokį nors filmą, kokią nors knygą. Ir vat, vienas įdomus dalykas, 73% jaudinasi dėl fake naujienų naudojimo kaip ginklo. Panašu, kad žmonės pradeda suprast, matyti, pradeda jo, pradeda, kad tai veikia. Ir vat, nežinau, atsakant vat, žmogui, kuris klausia, kaip susidėlioti, aišku, atrinkti pagal pasitikėjimo. Arba reitingą? Taip, arba pasitikėjimo tą grandinę. Ta prasme, aš pasitikiu Katauskui, jeigu matau, kad Katauskas kažką tai pasidalina daugiau ar mažiau, reiškia, tai patenka į tą pūlą, kur yra pasitikėjimo laukas. Jeigu aš nepasitikiu kokiu nors, nesakysiu kuo, nežinau, kad nedaryčiau reklamos, tai jis greitai ir jis savo ruoštų ženklina kitus. Ir mano tie, kurie aš pasitikiu ženklį, taip pinama savotiškas pasitikėjimo ir nepasitikėjimo tinklas, du tinklai. Ir va dabar vat, norėtųsi truputėlį kartu ir grįžti vat, prie tos temos. Aš suprantu, kad žiūrovas irgi galbūt, aš nežinau, aš tai bent jau taip nuskaičiau tą komentarą, nes kartu norisi ir būti informuotam. Bet ar mes nenerėm į filosofinės kažkokias gilmes, čia galbūt jis tiesiai klausė, ar man skaityti Elrytą, pavyzdžiui, arba Alfa. Vat geras klausimas. Ir aš nežinau, aš asmeniškai tikrai bandau suformuoti pas save žiniasklaidos, tradicinės žiniasklaidos kanalų tam tikrą šitą pūlą tokį, kurį aš pasitikrinu. O tu naudojasi agregatoriais kokiais nors, ne? Yra agregatoriai, yra, bet aš daugiau vis tik turiu tokią susidėliojusią savo mechanizmą, kaip aš tikrinu. Tu prasme darbuotojai, kad savo vidinis algoritmas. Kiek aš skiriu laiko, bet akivaizdu, kad aš vis daugiau laiko turiu skirti.
Na, mūsų profesija yra taip, tokia. Taip, bet vat, valanda laiko ryte, ten per keletą valandų išsidėliota po šitais etapais tam tikrais, aš skiriu tam, kad išsinagrinėčiau kažkokį tai klausimą, prasekčiau, kaip tas klausimas eina per skirtingas medijas, kaip apie jį atsiliepia žmonės, kuriuos aš gerbiu, kurių nuomonę aš gerbiu online, ne online, kaip jie traktuoja kažkokį tai dalyką. Ir iš to aš bandau susikurti, ypatingai tada, jeigu aš neturiu šankstinės kažkokios nuostatos. Nes, o, tarkime, man teko kalbėti su žmonėm, kurie yra visiškai ne mano burbule ir nesusiję su komunikacija apie Skvernelio tą pristatymą. Estakadą. Jo, estakadą. Į labai įdomus dalykas, mes matėme... Ir jie nejaučia to falšo. Ne, jie nejaučia to falšo, nes medija tradicinė, kai ištransliavo, jinai ištransliavo dalimis, ne visą. Jeigu būtų per daug parodę, būtų pasijutęs tas falšas. Bet kai kažkur tai pasirodė... Kai tu kadrus karpai po 7 sekundės. Taip, tada matosi žmogus, vat premjeras pasako, kad kandidatuosi šalia paprasto žmogaus. Ir jų, pavyzdžiui, informacija dėl žuvies, Marijampolėje, nepasiekė. Ir vat čia, vat tada aš pradedu galvoti, praskaičiavimas galbūt ne tiek tų žmonių, kurie gali, sakykime, atsiminti tą laikotarpį, ne, ten Šiaurės Korėjoje jiems patinka, bet labiau ta, kad praskaičiavimas, kad daugelis žmonių iš tikrųjų naudoja medijas vis tik ne taip, kaip mes naudojam, ir ta kritikos banga, kuri atėjo, vis tiek iki jų nedaeis. Ir vat, kai aš pasikalbu su tai žmonėm, paprastai žmonėm, kaip jie tai sureagavo, kaip jie gavo žinutę vieną, kitą, trečią, man kartais, arba ten sėdi genijai, ir mes negalim numatyti, ką jie ten galvoja, arba iš tikrųjų improvizacijos šituose rinkimuose bus tiek, kad... Improvizacijos? Jie turiu omeny, kad... Nes man toks įspūdis, kad visi pakankamai gerai braižo, ta prasme, yra kažkokios pamokos išmoktos ir, nu, žmonės pagaliau pasikabino ant sienų štabuose tą kalendorių, kur yra, va, čia geriam šampaną ir nuo to atgal. Kažkiek tai, galbūt bent šitą jau turi. Aš, tu papasakoji, bet mano truputėlė skiriasi, nes mano net fiziškai yra kitokie judesiai negu tavo ryte. Tai yra maždaug 2 valandos informacinio siurblio gero ir paskui jau tu sėdi ant informacinės adatos. Bet ryte yra didžiulis informacinis siurblys ir man tai yra pirmiausiai socialinės medijos vis dėlto. Aš Facebook'e tik šiemet pernai atėjau, bet aš ten seniai stebiu visus vyksmus jūsų vidinius dvasinius, socialinės medijos tie kertiniai taškai, ką Hebra pastebėjo, ar ne? Ir paskui eina paketas agregatoriaus, kur man surenka visokius blogus ir ne tik blogus, ten New York Times vedamieji, Washington Post vedamieji, CNN pagrindinės žinios. Žodžiu, ten sukrenta visą tai, kad va dabar eina ir gerai, kad tas agregatorius dar daug maž reitinguoja, kas yra skaitoma, kas yra žiūrima, kokios yra tema. Tada didieji portalai pasauliniai ir lietuviški, ir tada jau aš galiu eiti į darbą. Aha, maždaug toks man, tokia mano darbotvarkė. Kaip susiformatavo tie visi, ypač tas storasis vamzdas, kuris ateina per agregatorių arba socialiniai tinklai, yra vėlgi laiko klausimas, per laiką. Užkibau už vieno teksto, matau, žmogus ryšliai formuluoja daugiau negu 2 pastraipas, reiškia, galima skaityti ir perskaitai metus, kitus, trečius, yra žmonės, kurių raštus aš stebiu, nu, jau 10 metus. Nuo 2006, maždaug nuo 2006 aš tinkluose, nu, tiek aš matau, ką jie pasakoja. O paprastam žmogui, kuris nesėdė ant adatos tos informacinės, arba kurie ir gyvena neiš informacijos. Ir čia, vat, aš sunkiai įsivaizduoju, labai labai fragmentuota kažkaip. Tarp kitko būtų labai įdomu ir labai visiem, vat, tiem štabam irgi praverstų nusipiešti, vat, tą žmogų, kaip jis šiais laikais gauna, nes... Tada, kai aš dirbau jūsų barikadų pusėje, mes turėjome įmonėje tokią schemą, kaip žmogus tam tikroji demografiniai grupiai, kaip jis gyvena informaciniai dienoje. Ta prasme, pabundi, ką tu matai pirmiausiai, ką tu įsijungi, koks radijas tavo mašinai groja, kokius tu matai plakatus važiuodamas į darbą, ką tu matai prie pietų stalo darbe, ką tu dar darai darbe, kiek tu kartu nušokinėjai ten nuo savo bordo į porno. Jeigu kai kuriuose darbuose gal įmanoma, tai kaip dabar atrodo, vat, po 10 metų ir su visom socialiniam medijom, nes iš esmės viskas, iš tikrųjų iš esmės viskas pasikeitė, aš labai sunkiai įsivaizduoju. Na, iš tikrųjų, būtų labai pravartu nupiešti, kaip žmogus gyvena to informaciniai dienoje. Mes turėjom mane keletą tyrimų ir žiūrėjomės, tai prasme, kai apklauso žmonių, kaip jie vartoja, realiai
Nors atrodo, kad socialinės medijos labai stipriai sujungia žmonės, nevelnio, tiesiog mes matome tuos pačius burbulus kitaip susiformavusius, vienas dalykas. Antras dalykas, žmogus turi vieną problemą, kad jisai dabar kažkuria tai žinutė skiria kur kas mažiau laiko, negu skirdavo anksčiau. Na, tai tiesiog tiek informacijos kiekis labai didžiulis, tiek kanalų kiekis yra labai didžiulis, tiek žinutės, messengeriai, visokie naujienų portalai, radijas, dar kažkas, televizija pati, nors kad ir keista, yra, aš visą laiką jokiuosi, visi sako, kad nežiūri teliko, bet pasirodyk, tai telike visi žinos apie tai, bet nu, tas dalykas yra ir ką mes, pavyzdžiui, pastaruoju metu, sudarydamėsi keletą fokus grupių, pajutom, kad žmonės nebegali atskirti, iš kur pas jos yra informacija. Jeigu anksčiau darbas skaičiau, mačiau, dabar jie negali atskirti. Kažkas sakė, ar aš esu girdėjęs. O sakė, galėjo būti postas Facebook'e, galėjo būti žinių tarnybos pranešimas. Kažkas sakė. Ir va tas va, viena babutė sakė dabar, na, įgauna visai kitokią prasmę, nes iš tikrųjų gali babutė pasakyti ir tu po kažkiek laiko nebeatsimeni, iš kur tu tai turi. Tai vat, aš nežinau, politikam... Tai čia tu dabar taip, ta vat, žmogui, kuris klausė, kaip man susitvarkyti personalinį pažinimo darželį, nupišė tokią šviesą, atsiprašau. Atsiprašau labai. Nes iš tikrųjų, apribot save visų pirma, ko gero, pirmas dalykas, bent jau aš, pavyzdžiui, šiais metais, ką ir pažadėjau per kalėdinį, aš nubraukiau viską maksimaliai, kiek galiu išmesti. Iš Mykola sakė, dar netgi į Facebook'ą persikelęs į fauną, ten į kelintą langą, kad būtų. O, ne, nesvarbu, aš ten vis tiek nueinu, pasižiūriu. Ir paskui pradėjau atsirinkinėti, va, tiesiog sekti, žymėtis, ką ryte aš naudoju, koks yra. Ir dar vienas dalykas, patarimas, nežinau, aš įsivedžiau kategorizavimą informacijos. Pas mane yra naudinga ir še. Tiesiog, vat, pasižiūri. Vilkas geros dvi kategorijos. Suvalkėtas. Jeigu tu matai, kad ten kažkas tai ruošiasi dėtis naują krūtinę, bet paskui nebesiruošia dėti, nu tai yra šetų. Tiesiog šiukšlė, kuri tau užkiš smegenis. Ir dabar vėl žiūriu, kad pradėjo keistis mano informacinis laukas. Socialiniai medijai labai daug išmečių žmonių. Čia jau dėl vedimo tvarkos paties Aurelijau pamokos yra labai geras. Pasirodo tikrai, iš tikrųjų, tu daug laiko sugaišti, ginčyti su žmonėm, kurie, nei tu kurių nuomonės pakeisintų, pats pasikeisi. Ir ar aš dėl to praradau kažkiek, tai ne, aš tą informaciją, kurią turiu, kad visi daugiau neužsicementuotum savo burbulę. Aš, pavyzdžiui, laikau tokius žmonės, kur yra griežtai priešingų negu mano pažiūrų, netuntiškai, ir aš nelendu su jais į diskusijas, nes matau, kad mes niekad nesusitarsim, bet aš juos skaitau ir aš juos matau, tai tam, čia... kad aš žinočiau, kad, nu, kaip gyvena, kad yra gyvybė už burbulos. Ir kitas dalykas, aš labai, labai stipriai pasimokėjau ne vieną kartą ir pakalbėti su žmonėm, kurie yra regione kokiam nors, kurie dirba visai kitokį darbą, apie įvykius, kurie yra aplink. Ir mane, pavyzdžiui, dėl politinės komunikacijos, stebint mūsų politikų komunikaciją, kartais aš pradedu suprasti, dėl ko politikai vienai per kitaip elgėsi, ir mes ten Facebook'e diskutavom truputėlį dėl taikinio, ne, su Gabrieliaus. Bet nuplovė naujį įvykį taip, šitą temą. Nuplovė, bet va, tam tikra dalis žmonių, tas įvykis tarsi įkūnijo tai, ką jiems, ką jie ir sakydavo apie tą pusę. Taip, tai yra siaura grupė. Gal kažkuri dalis žmonių labai pasipiktino ir aš tikiu, nepriimtina mums visiems pasirodė, bet yra tam tikra dalis, kuriem tai yra priimtina. Ir man kartais yra šiek tiek šokiruojantis. Yra, dalykas. Tai yra žmonių, kurie ten paišo ant portretų ūsius, yra žmonių, kur galėtųse kažką ten sienų rašinėje. Nu, turim mes tokių piliečių savo populiacijoje šiek tiek dar. Ir vat, nežinau, čia mes aišku išsiplėtėm su tais patarimais, ką galima būtų daryti, bet... kategorizuot, dėti į kategorijas, dėti į dėžutės. Ir pirmas patarimas turbūt, stop, suskaičiuok iki septynių. Čia iš vis toks bendras, totalus, žvėriškas. Bet kur būnant, nesvarbu, virtualioj realybė, realioj realybė, suskaičiuok iki mažiausiai iki septynių. Prieš kažką sakydamas, kažką darydamas. Ir gal tas įgūdis kada nors persismilks ir iki pat...
nu, iki pat tinklų naudojimo. O grįžtant prie rinkimų, ar Aurelijau matai, ką nors jau dabar tokio įdomesnio, ką darytų kandidatai? Ne. Kol kas viskas. Aš dabar man toks įspūdis, nu va, pasiskelbėm visi šitą teatro, atgrainom pirmą veiksmą. Man dabar toks įspūdis, kad visi truputį įkvėpė oro. Man būtų įdomu pamatyti ir turbūt kažkur viešai yra, bet aš to kol kas nekrapščiau, kaip sekasi rinkti žmonių pinigus. Nes man tai būtų vienas įdomesnių kriterijų, kiek lietuviai subrendo iki to amerikoniško put your money where your mouth is. Ta prasme, jeigu tu remi politiką, tai tu remk 12 eurų. Be deklaracijos gali duoti 12 eurų, su turto deklaracija ir pajamų deklaracija gali duoti tiek, kiek ten, iki 8800, kiek ten, kokiam ten spragom jie naudojasi. Tai man būtų įdomu pamatyti, kiek kuriom dienom kas įneša pinigų iki kokio politikos sąskaita, va šita vieta. Ir aišku, statymai įdomus, taip, būtų pažiūrėti. Statymai bus įdomus, nes jie ten įdomiai skaičiuoja. Milijono su trupučiu užtenka prezidentų tapti. Jeigu manęs klausi kaip eksperto, tai 10 metų tam į užpakalį užteko per akis eurų arba dolerių, kas maždaug vienoda. Dabar toli gražu nesu tikras. Ir ne tik dėl to, kad euras prie lito vienas. Ir šiaip kainų sukilo vizažistų, kirpėjų ir visų kitų šaltkalvių. Bet ir dėl to, kad iš tikrųjų labai pasikeitė laukas, visiškai pasikeitė. Nežinau, ar užtektų milijoną mūsų šaliai. Tai, nes dabar toks apribojimas yra lyg ir uždėtas visiems kandidatam, milijonas ten kiek ten keli šimtai tūkstančių. Greičiausiai ne visi jie surinks, oficialiai bent jau, tikrai surinkti tokią pinigų sumą net ir penkiem kandidatam Lietuvoje, ko gero būtų. Na, nu, čia... Ukrainos maratonas, va, neseniai buvęs tas per televiziją jis parodė 110 tūkstančių per valandą, bet tai yra ta tokia pakankamai užsicementavosi, ta, turinti aiškią reakciją rinkėjų grupė. Man irgi, jeigu rusai kerčiai užplaukė laivais taip. Ant ko nors, man pirma reakcija yra susirasti Blue Yellow sąskaitą ir pervesti 50 eurų. Tenai. Nu, vat įdomus dalykas, nes irgi šiaip žiūrint, aš iš pat pradžių galbūt tikėjus jau dabar agresyvesnės komunikacijos, ar čia visi laukia to Skvernelio. Nausėdos pasakymas, kad jis būtų geresnis prezidentas. Negu... Gal mes nematom, nes jų vietoj dabar, vat, po tų pinigų be pinigų surinkimo vajos, aš bandyčiau varyti į provinciją. Paderindamas su savivaldybių rinkimais, nes tu turi labai daug, vyksta savivaldybių rinkimai ir tu turi labai tų amerikietiškai išnekant town hall meetingų per visą šalį ir tai yra gera proga apsireikšti, nu, minimizuoti organizavimo kažkokias sąnaudas. Tai aš jų vietoje aš dabar galvočiau apie turus per Lietuvą iki kovo mėnesio maždaug, iki savivaldybių rinkimų. Savivaldybių rinkimų, nes po to galima daug dalykų paslėpti, aišku. Ogi tu pat žinai, kad visas esminiai dalykai visi vyksta dvi savaitės iki rinkimų. Visi apsisprendimai, visi kirčiai, jeigu kas ir turi kokio žiauros konformato, tai dabar laiko padės iki gegužės pirmos. Ar dabar lengva iškomunikuoti tuos kompromatus, kaip manai? Sunku, gerokai pasunkėjo. Čia turbūt vienintelis teigiamas fake news poveikis yra. Kad visi į kompromatą žiūri, nu, come on. Ir pakankamai. Monopolio dėžutė, degtinės dėžutė, 100 000, 200, baigit. Kad gal iš vis nebuvo, gal nupaišyti. Nes čia kartais, nežinau, paskutinė ta naujiena, kai Džiugelis kreipėsi į STT, nes Karbauskis jo salėj įteikė voką. Man kartais atrodo, vat, na, taip čia. Mes visi išprotėjom. Taip. Ne, kažkam tai stogas važiuoja labai stipriai. Gerai, bet jeigu taip žiūrint, rinkimai bus esminis dabar dalykas. Na, besąlygiškai ir informacinė erdvė daugiau apie nieką nešnekėsim. Apie pasirodymus, veiksmus, kontrveiksmus. Mes Žalgiris laimėtų Eurolygą, mes turbūt nepastebėtumėm. Bet... Pats, kadangi dirbite, aišku, su tam tikra auditorija, vis tik tai verslo klasė, verslo žinias skaito tam tikra auditorija, kaip manai, Aurelijau, ar mes kaip skaitytojai, kaip žiūrovai, kaip klausytojai jau esam pasiruošę atskirt fake news va šitos rinkiminio periodo? Man toks jausmas, kad netoli to. Kad netoli to, kad didžioji dalis mąstančių ir balsuojančių žmonių, kas dažnai koreliuoja, jie pradeda
pradeda jo, užsiaugino kažkokias antenytės, kurios reaguoja į, nėra fake news, yra melas, kurios reaguoja į melą. Ir vėlgi aš net turiu tokią mažą kuklę nepatikrintą hipotezę apie tai, kad galbūt būtent tai, apie ką mes su tavim anksčiau esam šnekėję, tas socialinių tinklų iš mūsų reikalaujamas sprendimų priėmimo ir reakcijos greitis, like, share, tai galbūt jis iš pradeda ugdyti va, tas empatijos ir tas jautrumo antenėlės, kurios leidžia atskirti melą. Čia tokia mano maža kuklina mini hipotezė, kuriai reikia tyrimų. Supratom, bet šiaip tai iš tikrųjų labai įdomus dalykas, nes aš manau, kad prieš šiuos rinkimus, rinkimų metu, ko gero, bus vienas iš na, kertinių daiktų, tai yra kaip mes sugebame socialinėje medijoje laiku identifikuoti va, tą patį melą ir kai jau paleidžiam žinutę arba nu, šitą, ar palaikinam kažką, kiek mes jau iš karto ištansliuosim ir spalvą tos žinutės. Ne? Turiu omeny, kad jeigu mes jau pagavom, ką tie žmonės tokie, kurie dirba su informacija, darys su melu. Man čia kartais atrodo, aš jau einu prie tos temos labai po truputėlį, kokią atsakomybę gula ant mūsų. Ne? Ar nebūtinai ant mūsų su pačiu, bet šiaip su ant tų žmonių, kurie yra kurie patys. Rašo. Kurie rašo. Nes iš tikrųjų laiku reaguoti, ar nereaguoti melą, nes kartais melas tam ir skirtas, kad jį išleisti, na, kaip džina. Ir vėlgi ta reakcija, mane, pavyzdžiui, erzina tas, nu, toks tarsi nebilus spaudimas iš tinklų, kad tu turėk nuomonę apie viską. Nu, nesu aš profesionalus nuomonės turėtas. Aš turiu apie 3 arba 7 dalykus, apie kuriuos turiu nuomonę, apie kitus dalykus aš neturiu nuomonės. Bet pasirodo, kad ten būnant toj scenoj reikia privalomai turėti nuomonę. Ir tai yra irgi problema. Va tas spaudimas turėti nuomonę, tai apie ką tu išneiki iš tikrųjų, kad, nu... Visą laiką tu turi vertinimą kažkokį pateikti ir čia va trečia tema, kurios norėjau paties paklausti. Realiai dabar va truputėlį, jinai po truputį pradeda kilt. Influenceriai, celebričiai, tie visi, kurie turi daugybę sekėjų, kartais tu nustembi, ten žiūri, mergina turi 40 tūkstančių sekėjų Instagram'e. Iš kur, kodėl, nežinai, nieks nežino, kodėl. Jų panaudojimas rinkiminiam periode. Sekėjų panaudojimas. Jo, ir tų žmonių, tų, kurie turi daug sekėjų panaudojimas, kas yra pakankamai nauja, mano nuomonė, gali būti, buvo čia tokių bandymų ten su šitais ir Lietuvoje. Ir kitas dalykas, tų žmonių, kuriuos seka daug žmonių, atsakomybės klausimas. Ar mes Lietuvoje... Mes turim vieną kitą keistą dėjau Lietuvoje. Taip. Tikrųjų Zuokas ir Agnė Jagelavičiūtė, pavyzdžiui, panašus reikalai. Tai ne mes su tavim nupaišysim ten tas taisyklės, nei mes galim ką nors formatuoti. Manau, kad pati gamta susiformatuos laikui bėgant. Jie patys ir visuomenė aplink juos, mūsų reakcijos, visą tai vienai per kitaip sudėlios. Aš kažkada tai galvojau, kad reikia... ponui Rokiškiui pasakyti, kad reikia elfų ir Lietuvoje, ne vien tik tai dirbant su Rusijos šitą propagandą, nes aš manau, per rinkimus galbūt elfai galėtų atkreipti ir į melą, kurį mūsų politikai išnekės pakankamai aktyviai, ypatingai iš vieno flango, tai tikrai mes matysime. Ten bus, man atrodo, žaibiškos reakcijos, nes be galo yra nu, prisodrinta ta aplinka ir jinai linkusi reaguoti ir jinai reaktyvi ir Net nesukime galvos, šiandien problemom visuomenė susitvarkys pati, mes geriau gal pasisveikinkim gražiai. Taip, iš tikrųjų, žiūrėkit, kokios... Žinokit, mes šiaip galim dar porą valandų. Ne, pasiliksim kitam kartui, žiūrim statymus, už ką stato, žiūrim, kaip žirgai... Spaudžiam varpelius, prenumeruojam Laisvės TV. Ieškom paieškose katukai Laisvės TV. Taip, komentuojam, užduodam klausimus, susitiksim dar kartą. Dar tai, kad mes į juos nereaguojam, nereiškia, kad nematom. Ir tų keiksmų irgi. Ir žinoma, dar vienas dalykas, kurio tikrai norim paprašyti, tai būkit aktyvus per rinkimus, būkit aktyvus ir rinkimų periodu. Man kartais truputėlį pritrūksta mūsų pačių... Mes žinom kažką tai, bet kartais patingim papasakoti. Tai yra pirmi metai, kai aš jau visas vėlgi senas būdamas apsisprendžiau važiuoti, padėti, vesti debatus
į savivaldybių rinkimus. Aš būsiu debatų vedėjas Vilkaviškyje, Marijampolėje greičiausiai per vasarį. Tai pirmi metai, kai aš nusprendžiau, nu, šakės, nu, reikia eiti. Ir šnekėti, nu, aš manau, kad čia geras žingsnis, tai, ko trūksta. Aš labai daug tikiuosi iš jaunų žmonių, nes jie... Ir labai svarbu yra savivaldos rinkimai. Visus mūsų dėmesys bus sukeltas į prezidento rinkimus, bet savivaldos rinkimai yra, nu, kokius du kart svarbiau iš tikrųjų. Ir jūs, aišku, visi 18-mečiai, kurie dabar čia sėdit, neįsit balsuoti. Neįsitgi. Iki. Taip.